Labas rytas antradienį, gruodžio 13-ąją. Pažvelkime į kelis istorinius šios dienos įvykius. Lietuva 1513-aisiais. Gruodžio 13-ąją prie Šventų Jonų bažnyčios įsteigta pirmoji parapijinė Vilniaus miesto mokykla. Čia buvo mokoma vokiečių kalba ir ne tik elementaraus raštingumo bei bažnytinių ritualinių apeigų, bet tarkime rašyti ir reikalų raštus, dėstyta Lietuvos Magdeburgo romėnų teisė graikų kalba. Gruodžio 13-oji 1642-aisiais buvo sėkmingai Olandų keliautojų ir pirkliui Abeliui Tasmanui, kuris tadien atrado Naująją Zelandiją. Tiesa, išsilaipinant į krantą, keletas jo bendražygių žuvo, nes vietos gyventojai maoriai manė, kad garsus pergalingi trimitų garsai skelbė apie artėjantį mūšį. Grįžkime į Lietuvą. Kaune 1925-aisiais gruodžio 13-ąją atidaryta lietuvių dailininko ir kompozitoriaus Mikalojaus Konstantino Čiurlionio paveikslų galerija muziejus, pastatytas ir įrengtas pagal vieno iš moderniosios architektūros pradininkų Lietuvoje architekto Vladimiro Dubeneckio projektą. O dabar kaip įprasta spaudos apžvalga. Kelerius metus merdėjęs vaikų darželio Perkūnkiemio kvartale Vilniuje projektas įgauna antrą kvėpavimą, rašoma Vilniaus dienoje. Valdžia sutarė dėl statybų lieka atlikti formalumus. Darželio statybų klausimas savivaldybės taryba turėtų svarstyti vėliausiai kitų metų sausį. Verslas žada darželį pastatyti per metus. Taigi džiugi žinia mažus vaikus auginantiems tėvams. Publikacija pajudėjo derybos dėl darželio. Oro uostas taip rengiasi į antruosius namus, tokiai žodžiai spaudos konferencija Vilniaus oro uoste išvykimo salėje pradėjo Nacionalinio dramos teatro meno vadovas Audronis Liuga. Tokia vieta ypač tinkama, kai pristatoma Mariaus Ivaškevičiaus Išvarymas, pjesė kalbanti apie lietuviams gerai žinomą reiškinį emigraciją, kuriai sceną perkelė žinomas režisierius Oskaras Koršunovas, rašinys Vilniaus dienoje, teatro scenoje emigrantų gyvenimai. Kalėdos stebuklų metas, tuo dar kartą įsitikino gyvenimo nelepinama 43 metų Tauragės rajono gyventoja Virginija Burkinovienė, kuri didžiausia šventes kartu su 7 vaikais pasitiks nesukiužusioje vėjų ir lietaus košiamoje gryčioje, o naujutėlaičiame šiltame name. Kas tie gera daryjo, žemėje pastatė didžiulį jaukų būstą. Geri žmonės, neslėpė susijaudinimo ūkininkė. Dar vienas laimės žiburėlis, publikacija šios dienos Respublikoje. Pirmoji IKEA parduotuvė Baltijos šalyse bus atidaryta Vilniuje, teigiama verslo žiniose. Apie tai ir preliminarias investicijas iš viso galinčias siekti 370 milijonų litų turėtų būti paskelbta šiomis dienomis. Didžiausias Baltijos šalyse Švedijos baldų ir interjero prekybos kompleksas būtų atidarytas 2013 metais. Dėl priverstinės egzotiškos kelionės į Venezuelą teks keisti pasirengimo planus. Apie sprendimą dėl olimpinio atrankos turnyro sakė Lietuvos vyrų krepšinio rinktinės treneris Kęstutis Kemzūra. Daug kam netikėtas FIBA sprendimas 2012 metų olimpinį atrankos turnyrą patikėti ne Lietuvai, o tolimai Venezuelai, sudirgino ir mūsų šalies ir galius, ir profesionalus, teigiama Lietuvos ryto sporto arenos skiltyje. Šiandien apžvelgsime ir naują žurnalo Verslo klasė numerį. Rubrikoje žmonės apie šių dienų verslą ir jo tendenciją savo gan netradicinėmis mintimis dalies švedų ekonomistas ir rašytojas Čelis Nordstromas. Pasak ekonomisto, dabartinė padėtis, kai tuo pat metu vyksta ir augimas ir chaosas, yra nelaikina pasaulio santvarka, o nauja norma. O kalbėdamas apie Baltijos šalis nūdienos verslo kontekste, knygų autorius jas apibūdina kaip verslo idėjų diktatorės, o ne nuolankės saveles didžiųjų šalių šešėlyje. Akivaizdu, kad įvyko poslinkis, ekonomika augina ne vakarų, o rytų šalis. Rinkos ekonomika čia dar labai jauna, todėl ji laisvesnė ir atviresnė eksperimentams. Šiandieną išties daug kalbama apie išmaniąsias technologijas, o verslo klasė galėtų sudominti ir rašiniu apie išmaniąją tekstilę. Kasgi būtų, jei vieną dieną mūsų drabužiai prašnektų ne įspūdžio, o kompiuterinės išraiškos kalba. Šiuos klausimus šiuo metu užduoda mokslininkai ir menininkai keliose pasaulio laboratorijose dirbantis išmaniosios tekstilės ir išmaniosios aprangos srityse. Į medžiagas įterpiama laidų, jutiklių, šviesos diodų, kuriama elektroninių grandinių, kad medžiagos taptų interaktyvios, gebėtų atsakyti į primityves užklausas, prisilietimus. Kokios bus tos užklausos, ką darysime su medžiagomis, kurios gebės prisijungti prie visuotinio tinklo duomenų bazių. Apie tai ir dar daugiau diskutuojama su Barbara Lane, Montrealio Konkordijos universiteto profesorė, viena iš elektroninės tekstilės arba išmaniosios tekstilės pradininkių, kadaise nusprendusios išausti medžiagą iš šviesos. Verslo klasė pateikė ir įvairių sričių Lietuvos verslininkų prognozes apie 2012 metus.
Štai yra publikacijoje 2012 metų biudžetas, popieriuje išlaidos augo, gyvenime mažėja, rašoma, jog valstybės išlaidos skaičiuojamos kartu su ES parama, kitais metais ūktas 1,8%. Taigi kainos kitamet stiepsis gerokai aukščiau. Ir rašinyje duomenų vertės paieškos sužinosime, jog ateinančiais metais informacinių technologijų sektoriuje laukia duomenų analizės įrankių bumas. Nuo verslo klasė pateikė ir 2011 metais sparčiausiai augusių Lietuvos bendrovų pagal apskritis ir ūkio šaka sąrašą. Galėsite jas apžiūrėti. Kągi, šiandien tiek. Viso geriausio. Darbingos dienos. Susitiksime rytoj.